Didelė likimo dovana žmogui, tikras pašaukimas, aiškus ir ramus, negraužiamas abejonių ir blaškymosi savo misijos šioje žemėje suvokimas. Tokia paprasta tiesa junginti mano pokalbius su dviem mūsų tautiečiais, garsios Bačkių šeimos atstovais. Tai supratau kalbėdamasi su jo ekscelencija Lietuvos arkivyskupu metropolitu Audriu Juozu Bačkiu. Apie tą patį pagalvojau ir Prancūzijos prezidento Mitterano dienomis susipažinusi su jo ekscelencijos tėvu, vienu žymiausių Lietuvos diplomatijos atstovų Stasiu Antanu Bačkiu. Pakviestas į Lietuvą paties Prancūzijos prezidento, ponas Stasys Antanas Bačkis, ilgametis Lietuvos atstovas Prancūzijoje, vėliau Vašingtone, Lietuvos diplomatijos šefas, aktyvus žurnalistas ir politikas, tokiu būdu pirmą kartą apsilankė Lietuvos sostinėje Vilniuje ir be abejo džiaugiasi galėdamas apsistoti sūnaus arkivyskupo rezidencijoje. Gimusiam Joniškėlio apskrityje, o aukštuosius mokslus baigusiam Paryžiuje, likimas lėmė dalyvauti garsiausiuose pasaulio galingųjų susitikimuose, karalių rūmuose ir didžiausiųjų politikų pasitarimuose. Tačiau tas pats likimas, ko ne visam gyvenimui, atėmė tėvynę ir paliko tik jos įvaizdį širdyje. Turėjęs tokį pilną įspūdžių gyvenimą, tokį prasmingą, tiek daug nuveikęs, jūs turbūt drąsiai galit pasakyti, kad esat laimingas žmogus? Gyvenime tas klausimas, kaip sako, yra sunkus. Žmogus stengiasi visuomet dirbti, kiek jie gali, kiek įmanoma yra. Tuo buvau laimingas, kad kiek dirbau aš žmonos padedamas, kadangi, sakysim, ir Paryžiui, ir Vašingtone, kaip sakant, jį buvo mano artimiausias bendradarbis ir padėjėjas darbe. O kas liečia, reiškia, šeimą, mes rūpinamės savo sūnomis, kurių du buvo, reiškia, ir yra. Tai taip, kad yra vienas momentas, kuris, kaip sako, mūsų sūnums turėjo įtakos, tai būtent partizanų judėjimas. Partizanų judėjimas ta prasme, kad partizanų, reiškia, įgaliotinis pasiuntinys į vakarus atsirado Paryžiuje, tai būtent Juozas Lukša. Ir mes, reiškia, apie porą metų turėjom tą pareigą slapta jį globoti, dirbti, ruoštis, grįžti į Lietuvą. Jis grįžo į Lietuvą, jau nebe prancūzų, reiškia, nugabentas, bet amerikiečių nugabentas, 50 metais jis ten žuvo. Ir, sakysim, jų buvimas turėjo taip pat tokios moralinės, tautinės įtakos ir į mūsų sūnus. Sakysim, Lukša atsisveikindamas, Ričardą klausė, kad ar tu vyksi, jeigu aš tave pakviesiu į Lietuvą. Ričardas atsakė, vyksiu. Audrys tuo metu dar buvo jaunesnis gimnazistas, bet jis atsimena jį irgi. Tokiu būdu mūsų šeimos gyvenime ir susidarė tokios tautinės, patriotinės nuotaikos ir galbūt tas daug padėjo ir mūsų sūnums, ne tik iš tėvų, reiškia, rūpestis, bet ir jų pačių būti patriotais ir veikėjais Lietuvos gyvenime. Aš esu galbūt ne tiek laimingas, bet esu patenkintas tą prasme, kad galbūt padariau tą, tiek mano žmona, tiek aš, ką mes galėjome Lietuvos labui. Ir tą taip pat daro mūsų sūnus, kiek jie gali ir kiek jam yra įmanoma. Jūsų ekscelencija, pirmiausiai norėčiau padėkoti už galimybę
susitikti su jumis. Ačiū, kad radote laiko ir noro platesniam interviu Lietuvos televizijai. Turbūt pažinti reikia pradėti nuo pradžių. Visų mūsų pradžia vaikystėje. Todėl ir labai norėčiau sužinoti, kokie ryškesni vaikystės prisiminimai, įvykiai, įspūdžiai, žmonės, kuriuos atsimenate iki šiolį. Sakyčiau, tokių ryškių pavienių įvykių man sunku būtų surasti. Bet sakyčiau, iš vaikystės dienų užaugau Paryžiui, sakyčiau, iš po karo ypatingų laikų. Ką aš prisimenu, tai daugiausia, sakyčiau, visą lietuvių koloniją. Mano tėvelis tada buvo diplomatas be vyriausybės, be krašto, be algos. Mano mama tikrai buvo gera auklytoja irgi ir apie ją susibūrė visą lietuvių bendruomenę, įkūrė lietuvių bendruomenę, rūpinais visais tais pabėgėliais lietuviais. Tai sakau, aš užaugau daugiausia su lietuviška kolonija. Ir sekmadienio mišos mūsų būdavo, ir tai subuvimai, ir vaikų, ir šokiai, ir dainos. Tai aš sakau, augo kitoje aplinkoje negu tipiškas prancūzų vaikas. Ėjau į prancūzų mokyklą, bet kartu iš šeimos gavau daug daugiau. Tai aš puikiai prisimenu tą visą lietuvišką nuotaiką, tai visi pabėgėliai iš Vokietijos atvažiavę iš lagerio, reikėjo jiems padėti. Ir gaudom ir pagalbos iš užsienio, reikėtų dokumentus tvarkyti. Tai aš jau ir vaikas jiems padėdavo, mokinamas prancūzų kalbą, eidavo. Tai mes kartu užaugom tokį lietuviškų nuotaikų. Mama irgi atsimenu tas ryšys su krašto, kūčiom, jis neturėjo dar šieno iš Lietuvos padėdavo. Tai visą tą nuotaiką, sakyčiau, lietuvišką nuotaiką patyrėjau savo vaikystę. Tas tikrai man didelė reikšmė mano gyvenime. Ir tos mišos lietuviškos pamaldos, kas sekmadienį, buvo mums proga visiems susirinkti. Aš puikiai atsimenu, pažiūrėjau, vieną kunigą jezuitą, tėvą Kubilių. Tai man kaip po vaikui liko toks labai artimas kunigas ir sakyčiau, beveik draugas. Ir mano pašaukimas gal surištas su tokia pažinti, tokie gražų santykį su to kunigu. O taip pat iš Lietuvos, sakyčiau, mes gyvename visuomet galvodami apie Lietuvą šeimoje, į lietuviškos tradicijos, jau minėjau kūčius, bet taip pat į lietuvių kalbą. O vienas įspūdis, irgi labai didelį įspūdį man paliko, tai susitikimas buvo su partizanais iš Lietuvos, buvo atvažiavęs tas Daumantas Lukša. Taip, jie išbuvo Paryžių, nežinau kiek laiko, man atrodo, kokius metus, bet toks irgi mums, man vaikui, Lietuva buvo kas nors tolima, niekad nemačiau, tas žmogus atvykęs tais laikais iš Lietuvos buvo toks gyvas ryšys, kur tikrai, sakyčiau, mane paveikė ir liko atminti, kad kas nors nepaprasu. Sakyčiau, tai būdingi brožiai apie savo gyvenimą prancūzų tarpę, sakyčiau, nieko ypatingo negalėčiau papasakot, bet kas būdinga buvo tikrai, sakyčiau, tas gyvas ryšys ir nuolatinis rūpestis kasdieną Lietuvos reikalais. Bet jūs tikriausiai dabar galit pasakyti, kad tas jūsų Lietuvos įsivaizdavimas buvo labai idiliškas, turbūt net gal per daug? Nesakyčiau. Vis tik tėvelis buvo diplomatas, tai man tekdavo girdėti prie stalo, atsimenu visus senus lietuvių ir Krupavičių, ir Turauską, visus būsius ministrus ir ką. Tai žinot, politika nėra toks idealus dalykas. Ir kai jį pasakojo apie Lietuvos padėtį irgi, kaip sakant, buvo gana realistiškai. Aš drįsčiau pasakyti, kai atvažiavau pirmą kartą į Lietuvą, 89 metais, nieks manęs nenustebino. Tikrai, ką buvau girdėjęs, ką buvau išmokęs, aš jaučiausi namuose nuo pirmos dienos. Ir nieks manęs nenustebino. Tikrai. Ar jūs savo pašaukimą siejote kaip nors su lietuvybe, su savo pareiga Lietuvai? Iš pradžių sakyčiau ne. Pašaukimas tai yra toks noras, kaip sakant, Dievui tarnauti ir skleisti Dievo žodį. Aš apsisprendžiau į kunigų sektą, jau buvau studentas universitete, matematiką studijavau inžineriją. Ir tada išauklėtas pirmiausia katalikiškoj mokykloj, kai pakliuvau į tokią mokyklą, aukštąją mokyklą, kur buvo visiškai, sakyčiau, katalikų tik tai praktikuojančių, tik mažas skaičius, tada kaip reakcija man išaukė. O kodėl aš neatsidaučiau į tam tikslį, kad geriau pažintų ir Kristaus mokslą ir tą tikėjimą, kuris man buvo taip svarbus gyvenime. Tai aš manau, tuo momentu man svarbiau buvo tarnauti bažnyčiai Dievui negu Lietuvai. Tačiau taip susiklojo keliai, pastudijavęs Paryžiaus seminarijų už poros metų, nuvažiavau į lietuvių kolegiją Romoje, Švento Kazimiero kolegijoje, ten turėjau progos vėl
arčiau susidurti su lietuviškais reikalais. Aš užaugęs Prancūzijoje iki studentavimo metų, paskui persikėliau į Italiją, kur teko studijuoti 7 metus, baigiau teologijos studijas, o paskui bažnytinės teisės, tai 7 metus išbuvau, tai visai kitoje aplinkoje jau. O po to pabuvau šiek tiek Amerikoje, lietuvių kolonijose trumpą laiką, grįžau vėl studijom Romoje. O kada mane pakvietė diplomatinė tarnyba, o tas įvyko Vatikano susirinkimo metu, buvo skundų iš viskupų pusių, kad nebuvo pakankamai tarptautinė visa mūsų bažnytinė diplomatija, tai kreipėsi visas tautinės kolegijas Romoje, prašydami, ar neturi kandidatų. Ir taip išėjo, kad mane ten paprašė stoti tą diplomatinę tarnybą. Tai iš ten tada, kai įstojo į tą tarnybą, baigė studijas, tai mane nusiuntė pirmiausiai į Filipinus, tai reiškia į Aziją. Tai kraštas, kuris tikrai man labai patiko, mano pirma meilė, sakyčiau. Ir iš visų Azijos kraštų, kur aš aplankiau, būdamas tenai, buvo ir Vietname, ir Kambodžoje, ir Indonezijoje, teko važinėti, tai man labiausiai patiko. Ta prasme, kad tai yra vienintelis katalikiškas kraštas ir šalia to azijatiško, sakyčiau, švelnumo, tai visuomet šypsos, visuomet mandagus, turi tam tikrą linksmumą, kuris ateina iš jų tikėjimų, sakyčiau, jau kartu iš ispanų kultūros. Tai filipiniečiai tikrai man sužavėjo tikrai savo paprastumu ir savo švelnumu, o kartu toks linksmumas, kur jaus kiekvienu momentu. Ir manau, kad čia į ispanų buvo įtaka, maišyta jų vietos kultūra su tokia ispaniška alegrija toks. Po to tai teko man dirbti Centro Amerikoje, Kostarikoje. Labai mėla Centro Amerikos valstybė, viena iš valstybių pasaulio, kur neturi kariuomenės ir aukščiausias biudžetas skyrė užtat mokyklom. Ten beveik analfabetų nebuvo tais laikais, kad sako, Latino Amerika labai blogai, labai aukštas lygis, bet armijos neturėjo. Tai visas biudžetas skirtas, kaip sakant, švietimui. Ten tikrai labai gražių brožių turėjo tas kraštas. Iš ten mane nusiuntė į Turkiją, tai tenai buvo kitoks gyvenimas. Kiti žmonės, bet labai vyriški, man jie patiko, o iš kitos pusės susipažinau su musulmonų pasauliu. Nepaisant, kad ten laicistinė respublika, tikrai yra musulmonų dauguma ir jaus kiekvienam gyvenimo žingsnyje, kuris reiškia daugiausia, sakyčiau, kas musulmonų yra būdinga, tai yra, kad jie yra bendruomenė, bet ta bendruomenė nusprendžia visą, ką turi daryti. Negali išeiti iš tos bendruomenės, bus išvytas, nes jei nesilaikysi tos bendruomenės taisyklių. Jei mergaitė norės ištekėti už katalikų ar kitos religijos, tai jau baigti išmesta iš šeimos, nebėra jai gyvenimas ir priešingai. Tai vienas buvo, bet sako, bet visas gyvenimas yra sureguliuotas, kaip sakant, tam tikrų taisyklių, kas svarbu yra ta visa bendryja. Jį nustato visą tvarką ir eina. Iš ten, tai į Afriką mane pasiuntė. Ir Nigerijoje, o tai buvo mano noras pažinti Afriką, pažinęs Latino Ameriką, Aziją, aš buvau pareiškęs norą ir Afriką važiuoti. Ir nuvažiavau tenai, tu jos po Biafro karo, gal gedrėjo buvo tas sukilimas, kad Biafro norėjo nepriklausomybės viena dalis. Tai ten irgi susipažinau su nauja civilizacija ir man patiko tu viso tų juodojų pasaulio paprastumas ir gyvenimo būdas. Duosiu vieną pavyzdį, pažiūrėjau, šeimos supratimas, toks šeima, ne tik tai tėvas, motina, bet visa giminė yra tokia vieninga. Po Biafro karo buvo apie 4000 vaikų, buvo įsiųsti našlaitėliai į kitas respublikas, greitinu dramblio kaulo, tai jas sugražino. Ir popiežius, Paulius VI, norėjo, sakė vyskupams, aš įsteigsiu kokią našlaitiną, kad tuos vaikus prižiūrėti. O jie atsako, našlaitinų čia nereikia. Pas mus nėra našlaičių. Kad būtų ir tėvas ar motina žuvus, yra kas nors iš giminių jį priims. Ir faktinai, kad parvežė tuos vaikus lėktuvais, kaip sakant, į kraštą, per savaitę visi vaikai dingo. Lyko tokie, kur buvo kiek luoši, ar kaip, kur reikėjo ypatingos globos.
Ir tada visi giminės ateidavo pažiūrėti, kaip seselės jūs globoja ir aplankydavo ir taip toliau. O 4000 vaikų buvo be tėvų, bet tai man didai, tokie brožiai, labai man sužavėjo tas solidarumas, kaip sakai. Ateis draugas pas tave Afrikoje, neturi ko valgyti, šis draugas turi jį priimti, pasidalinsi paskutinę kropelę. Tai sako, tokiu, aš žinau, kaip buvo brožiai, man patiko tas kraštas savo paprastumu ir savo. Ir kartais mes civilizuoti žmonėms, civilizuoti jiems, jos išmokinom kartais blogų dalykų. Ta prasme, suardim jų genčių, jų mažų miestelių visą bendruomenę, ir kai persikia į didelius miestus, jie praranda tą gyvybinį ryšį ir tampa nelaimingi, be draugų, be savųjų tikrai. Tikri pabėgėliai, kaip sakant, toli nuo savo miestelio. Bet šiaip aš gražiausius atsimenu. Iš ten, tai grįžau dirbti į Romą, vėliau į Italiją, kur buvo 13 metų. Tai matau šiek tiek pasaulio, nes neskaitant visų kelionių, visų pamatęs. Ir sakyčiau, visur, kur tik buvau, aš buvau tikrai atvira širdimi, atvira akimis ir tikrai aš pamėgau kiekvieną kraštą. Ir man sakytumėt, kur man maloniau būtų gyventi, Prancūzija, kur užaugau, Italija, kur beveik 200 metų praleidau, nežinau. Aš tikrai namuose pasijutau, kai grįžiau į Lietuvą. Kelionės tai galimybė geriau pažinti Dievo sukurtą pasaulį. Įdomu, kokius apmąstymus jos sukėlė jums apie žmogų, žemę, civilizaciją. Aš mėgęs filosofas, aš jau biškį atsakiau į tą klausimą. Aš tikrai visur ką nors išmokau, vienam krašte ir kitam, ir susidariau draugus, ir tokius nuoširdžius draugystės užmezgiau. Ir tikrai, manau, kad tos draugus vėl sutikčiau, būtų mielas su jais pasikalbėti. Nejaučiu jokio didelio kultūrinio skirtumo. Aš suprantu, labai margas tas pasaulis, žmonės skirtingi, bet reikia juos priimti, kokie jie yra, ir suprasti. Įeiti į jų širdį, suprasti jų papročius. Ir neužgauti, nenorėti jiems, kaip sakant, užimponuoti arba savo gyvenimo stilių. Tai aš sakau, tas mano pagrindinis įspūdis. Tikrai aš visur pamilau kiekvieną kraštą, negaliu sakyti, aš jums minėjau ir Afriką, ir Pietų Ameriką, ir Filipinas, visur man buvo mieno ir visur radau tokių būdingų, gražių brožų, kur vieni turi, kiti neturi. Kad ir italų netvarka, tas visas spontaniškumas, gal kas turi mašiną vairuoti Romai, tam baisų pasidaro, bet kai įpranti, ir tas gražu. Tokia nuomonė, kad kuo daugiau civilizacijos, kuo aukštesnis techninis išsivystymo lygis, tuo mažiau dvasingumo kultūros. Ar jūs galėtumėt pritarti tokiai nuomonėj? Ką reiškia civilizacija? Nežinau, civilizacija skaito, tai yra tik gyvenimo būdas, aukštesnis gyvenimo lygis. Tai sakyčiau, tas yra ir geras dalykas. Progresas, kaip sakant, yra naudinga žmonijai ir daug patogiau, jie moteris šeimoji, gali plaunamą mašiną įdėti indus, tai daug daugiau laiko turi kitiems reikalams. Bet klausimas, kaip panaudojam tą laiką? Sakyčiau, civilizuotas mūsų pasaulio žmogus turėtų daugiau laiko, nes daug daugiau mašinų ar kitų kompiuteris vis jiems patarnauja, o faktinai visur bėgo, lapsoje nebeturi laiko net knygos atidaryti. Tai aš nežinau, ar nėra ramesnis gyvenimas, kur Afrikoje, kur savo miestelį sėdė, ar ką. Bet man tai nedaugiau civilizacijos, kaip sakant, tai yra toks terminas. Aš sakyčiau, kuo labiausiai trūksta mūsų vakarų civilizacijoje, tai tikros kultūros ieškojimas. Imkim, kad ir televizija, aš nenoriu užgauti. Nesenai buvo man rodė Olandų institutas padarytas, aš studijavo, kokios yra padėtys visoje vakarų Europoje. Tai priejo prie to, kad 90% žmonių žiūri televiziją tik tai, kad įsiblaškyti. Ar tai futbolo rungtynės, ar krepšinio, ar filmas visokia žiūrėti, arba tokias komedijas. Bet rimtesnių programą beveik nieks nebeseka. Tai labai sunku net ir, sakyčiau, religinę valandėlę pravesti, ir kultūrinę programą, nes daugelis žmonių išjungia televiziją, net aš jiems įdomu. Tai matot, kaip būtų instrumentas, kuris būtų naudingas kultūrai, o faktinai panaudodamas tik tai pasibovyti ar įsiblaškyti ar užmiršti gyveno rūpeščius. Arba imkite, kad ir branduolinė energija.
Tai labai gražus dalykas, bet iš tos galima padaryti ir elektrą pagaminti ir pagerinti žmogų gyvenimą, galima ir bombą padaryti ir gazinti kitus. Sakyčiau, civilizacija, mes kuo technologija eina pirmin, galim tam gėriui panaudoti ir blogiui. Kad ir ekologijos problema, labai rimtas problema, mes naudojom gamtą kiek tik norėjom, dabar taip jie sutaršėm, reikia gelbėti. O ar čia mes protingai elgiantumės, mes civilizuoti žmonės, tai ta prasme, sakyčiau, civilizacija yra toks, gal ne iš vienos pusės žiūrėti iš kitos, bet dažniausiai, o kas svarbiausia, yra dvasinės vertybės. Kas mane gazdina, matyti mūsų vakarų pasaulį, sakyčiau, tai yra toks lengvas gyvenimas. Kai pasidaro per daug lengvas gyvenimo būdas, kai kiekvienas gali daryti, ką nori, be jokio sunkumo, kai vaikas auklėjimas be jokio, jam nereikia kovoti dėl gyvenimo, ko jam nori, tėveliai parūpins. Paskui, kai susitinka gyvenimo su pirmu sunkumu, tai jie nebemoka, kaip sakant, kaip reaguoti. Tai tos dvasinės jėgos trūksta, sakyčiau, ne tik dvasinių vertybių, bet tokio, jie nori tvirtas užaugti, reikia kovoti irgi, šiek tiek. Ne viskas turi taip lengvai eiti. O mūsų ta vakarų kultūra dažniausiai yra tokio, eit kuo lengviausių kelių, be didelių pastangų, be nieko. Ir tas, manau, žmogų biškį nužmogina kartais. Ar jūs sakot, kad mes per daug nenuviliam Dievo šitaip nuolatos konfliktuodami pasaulyje, šitaip nemokėdami pagaliau, kad ir su ta civilizacija elgtis panaudoti geram? Be abejo, gyvenimas yra pirmoji Dievo dovana ir mes turim tikrai gerai ją panaudoti. Tai aš manau, kad Dievas vis tiek myli kiekvieną žmogų, koks jis yra, bet turim mes grįžti prie Dievo. Ta prasme, žmogus turi pripažinti, kad jis yra tik kūrinys. Kai tą užmirštam, tada jau sunku, kaip sakant, tvarkyti savo pasaulį. Jei žmogus galvoja, aš galiu daryti, ką aš noriu. Aš esu, kaip sakant, visiškas šeimininkas ir gamtos, ir save, ir savo kūną, ir viską. Tai tam tikra netvarka, yra tam tikra tvarka. Mes esam sukurti pagal Dievo paveikslą, sakymą, kas nenori tikėti sukurti tam tikro būdu, ir turim respektuoti, kaip sakant, tą mūsų, kas mes esam. Tai žmogus yra su protu, jie nenori vadovautis protu, tai bus blogai. Žmogus yra turi širdį, tai irgi reikia mylėti kitus, su meilė, atsiduoti kitus, o ne tik tai su tokia nepyta, kanta, ar kokį piktumų, ar ką. Aš sakyčiau, svarbiausias dalykas yra surasti, kas mes esame ir pagal tai gyventi. O kas tai čia gamta, tas pats. Gamta turi savo taisyklės, jeigu nenulaikomės, tai irgi paskui jie savotiškai atkeršyje, atsisuka prieš mus. Kalbėjo palyginimais, o kurį iš jo palyginimų norėtumėte jūs dabar priminti Lietuvos žmonėms, gyvenantiems nelabai gal lengvus laikus? Žinot, man gražiausias palyginimas Evangelijoje, tai yra sūnaus palaidūno palyginimas. Dėl kai jis išreiškia visų pirma, kaip sakant, Dievo meilė žmogui. Tas sūnus palaidūnas, kuris pasiėmė savo turtą, tai kaip kiekvienas iš mūsų. Paimės, aš esu visiškas šeimininkas to, ko aš turiu, daug man mano dalį, mane sukūrė į laisvą, aš darau, ką noriu. Jis nuėjo po pat pasaulį, visus pinigus išleido, visą turtą išleido. Tada, kai nieko nebeturi, kai jo badauji, tai sako, grįšiu į namus pas savo tėvą ir sakysiu, tėvė, aš nusidėjau prieš tave, prieš dangų, priimk mane nebekauti kaip sūnų, bet kaip savo tarną. O čia aš randu labai gražų palyginimą, iš vienos pusės, kad rodo tėvo meilė. Ten pasakoja, tėvas ne tik laukia, priima su meilė tą sūnų, bet jau iš tolų kasdien eidavo, žiūrėdavo, kada jis sugrįš ir jau laukia tris jau. Tai sakyčiau, mums visiems ir tiems, kurie nepažįsta Dievo, prisimint, kad Dievas yra toks, kuris laukia. Laukia kiekvieno žmogaus, kad jo ieškotų, prie jo eitų. Manau, čia yra gražiausias Dievo paveikslas. Visuomet pasiruošęs ne tik atleisti, ne tik dovanoti, išteisinti, bet tikrai su meilė priimti. Viskas užmiršta, tu mano sūnus, ir tas svarbiausia, tu mano sūnus grįžė į mane. Ir kiekvienas žmogus yra Dievo kūrinys, kad tu grįši pas mane. Ir man palinga tas palyginimas, sakyčiau, kalbant apie Lietuvos, tai galime irgi transpoziciją padaryti, žiūrėti mūsų pasaulį. Ir įsidėmėkit ne tik į
į tą sūnų palaidūną, bet ir jo brolį. Jo brolis, kai sugrįžta, tai pavydytojas. Sako, žiūrėk, mano tėvas iškėlė didžiosią balę, pienukštį papjovė dėl tavo palaidūno brolio, kuris, o man, kuris visuomet buvo ištikimas, tau tarnavau, nei vieno oželio nevei papjauti. O tėvas jam sako, žiūrėk, tu visuomet buvai su manimi. Viskas, kas mano, buvo tavo. Tai supras, džiaugis su manim, kad tavo brolis sugrįžo. Tai aš randu, yra labai gražus palyginimas iš visą pusiškai, labai psichologiškas irgi. Parodo, žinok, pusės laikysena tėvo, kuris vis tiek myli kiekvieną savo sūnų, koks jis be būtų. Ir gal mažiau atrodo, jos rodo tam, kuris visuomet su jo yra, nes jie visko dalynas, kartu gyvena. O tas, kur yra nutolęs, tas, kur yra paklydęs, tai su didžiausia meilė jo laukia grįžtant. Tai aš manau, kad čia galim pasimokyti irgi. Galvoja ne apie tėvą, bet galvoja apie motiną tėvynę ir visą ką žiūrėti čia. Apie laisvę irgi, kai mes turim grįžti į savo mylinčio tėvo rankas. Glėbį. Kaip žinote, per sunkius okupacijos metus prieš mūsų tautą įvykdyta daug nusikaltimų. Dabar tarsi atėjo metas, kai mes norime sužinoti nusikaltėlius. Norime juos teisti, nubausti. Todėl atsirado daug pykčio tarp mūsų, daug priešų ieškojimų. Sakykite, kaip šitą teisėtumą suderinti su krikščionišku meilės įstatymu? Aš manau, kad tai amžina problema, kaip teisingumą suderinti su meilė, kaip tiesą suderinti su meilė. Manau, kad ir kiekvienas teisininkas stato savo tą problemą. Sakoma, sumum jūs, sumain jūrė. Aukščiausias teisingumas, tai didžiausias, kaip sakant, neteisingumas, jūrė, pažeidimas žmogaus, jei nori tobulai tik laikytis įsakymų. Tai yra sunku atsakyti, sakyčiau, jie žiūri iš krikščioniško taško, tai aš galvoju apie Dievą. Tai Dievas gali viską atleisti. Mes bažnyčioje turim kaip tik išpažinti yra sakramentas, kur tikrai koks tu būtum nusikaltęs, ką tu būtum padaręs, jei tikrai nuoširdžia širdimi atgailauji, Dievas tavo atleidžia, mes esam tuo įsitikinę. Dievas visą atleidžia, užverčia puslapį į tu eik ir daugiau nenusideik. Sakyčiau, tai Dievo akise aš viską palieku jų rankose, kaip jis teisi žmonės ar ką. Bet sakau, Dievas yra, sakyčiau, tikrai viską atleidžia, bet laukia žmogaus pasiteisimo. Dabar visuomenės gyvenime yra sunkiau. Dėl reikia kartu gyventi, reikia kartu elgtis, yra normalu, kad būtų tam tikrų įstatymų, tam tikrą gėrį reikia apsaugoti. Tai tam yra ir visi įstatymai, ir baudžiamojo kodeksas ir panašiai. O čia mūsų padėti, aš žiūrėčiau vėl į tą palyginimą Evangelijos. Tai mes visi esam biški, arba biški sūnus palaidūnai, arba tie, kur ištiki mylykom prie tėvelių, visuomet gerai elgiamas. Bet ir mes turim vieni kiti mylėti, neatstumti savo brolį. Bet sakyčiau, man, nebežiūrint iš Dievo pusės, bet iš žmogaus pusės, svarbiausias momentas yra ta atsivertimas atgaila. Žmogus, kuris yra nusikaltęs, sakyčiau rimtai, ar prieš savo brolius, ar prieš savo tautą, ar ką, turėtų bent prisipažinti, aš blogai padariau. Ir tada parodyti, kad jis tikrai norėjo eiti kitų kelių. Bet kai nėra to, sakyčiau, atsivertimo, negali jo pajusti. Prieš žmogus neatsižeda, ar nepasako man gaila, aš taip turėjau elgtis, tokie laikai buvo, mes visi turėjom būti taip, kaip nors kolaboruoti. Ar nepasako, aš atsiprašau, aš tikrai klydau, blogai padariau, aš tikrai pakenkiau kitai savo brolį, aš tik tai klausiau, ką man sakė partija ar ką. Jei žmogus nepadaro to žingsnio, kaip sakyčiau, čia nėra autokritika, tai yra žinai, sąžinės tikrai balsas ir tikras atsivertimas. Turėt drąsos pasakyti, tikrai aš klydau, aš blogai padariau. Tada aš duočiau jam galimybę ir toliau dirbti. Bet kaip žmogui apspręsti? Aš suprantu visus tos kaltinimus ir tos neapykantos, sako, labai apgailestauju, kur yra neapykanta, turi būti meilė, atlaidumas, bet iš kitos pusės, jei kas yra nusikaltęs, kaip sakant, jie dar nerodo ženklų, kad jis norėtų pakeisti savo idėjas, aš suprantu, kad galima pritaikyti tam tikrą, kaip sakant. Jie nebausmė, tai pašalinti tam tikrų pareigų, ar neleis tokiems turėti atsakomingą pareigas, kaip sakant, tautos gyvenime, nes neparodė iki šiol, kad tikrai dirba dėl tautos interesus. Tai aš sakau,
sunku atsakyti, sakau, iš vienos pusės atlaidumas, iš kitos pusės teisingumas. Bet man svarbiausias punktas yra tikrai, kas yra žmogaus širdyje. O Dievas tą mato, gali atleisti. O žmonėms reikia įrodyti, kad tu tikrai esi atsivertęs ir tikrai dirbi savo kraštui, savo tautos interesai ir tikrai ieškai žmonių gėrio. Viltis yra sunkus dalykas, ypač kai reikia jį nešti gyvenimo su kuriais. Tačiau neviltis be abejo sunaikina kiekvieną, kuris ją prisileidžia bent kiek arčiau. Sakykit, kaip jums sekėsi kovoti su neviltim? Ar jūs jos neprisileidžiate nei trumpai akimirkai? Ir apskritai, ar yra koks nors receptas, kaip išsaugoti sielos ramybę, išlaikyti viltį ir pačiais sunkiausiais momentais? Nevilties tai aš nesu niekad turėjęs jausmo. Kai randu sunkumų, tai man yra tokie sunkumai, kai reikia nugalėti. Nugalėsi išeis, neišeis, bet bandyti. Priešingai yra man akstinas, kad nors daugiau dirbti ir daugiau kovoti. O šiaip viltis tai yra tikrai žmogaus gyvenimas, sakom, yra, kad viltis niekad nemiršta. Tai tas, kas tau duoda energijos ir toliau eiti pirmin. Viltis tai reiškia tikėtis, kad nors gražesnio. Viltis tai reiškia, sakiau, ne tik svajonų, bet giliausių žmogaus norų įsipildymas. Jei žiūrim iš teologinio taško, tai viltis yra dorybė, teologinė dorybė. Viltis yra, kaip sakant, kad mes esam sukurti Dievo paveikslą, mes ilgysime amžinų vertybių, ilginimės ir Dievo jį sutikimės. Ir tikros vilties įsipildinas bus, kai mes susitiksim su Dievu, kai matysim Dievą veidą į veidą. Tai užtat krikščionys eina į tą gyvenimą, ta viltis yra jau amžinybėje, bet tikra viltis, kur yra akstinas. Prancūzų poetas Pegi visuomet sakydavo, jis labai gražų tokį puslapį yra parašęs, kalba apie tris dorybės. Apie meilį, kur yra didžiausia visiems žinoma, apie tikėjimą ir apie irgi viltį. Jis sako, viltį yra ta mažoji sesutė, sako, kurie eina tarp meilės ir tikėjimo. Sako, ranką laiko, jį šokinėja, sako, atrodo, kad jie traukia. Bet fene sako, jinai traukia abie dvi kitas, tas vyresnės sesutės. Tokia visas akstinas, visa energija, tas, sakyčiau, siekimas, ko tikslo, tai yra, duoda progos panaudoti, gerai panaudoti tą meilį, tą tikėjimą. Aš sakau, viltis yra labai svarbu, bet viltis gali būti pagrįsta, tikrai yra tikslas, sakyčiau, jau virš žmogaus. Man tikrai viltis yra tikrai, jie galvoja apie Dievą. Aš sakyčiau, Lietuvoje, kai buvo pirmas iki 89 metais, atsimenu Klaipėdoj, neklysiu, vieno aikštėj. Mačiau pastatytą naują medinį kryžių ir buvo ant jo parašyta laisvės vilties kryžius. Tai aš irgi manau, kad tie žmonės, Lietuvos žmonės tais laikais, visi buvo ta viltis tos laisvės. Do tada dar nebuvo aišku, gal jo viena pusė ar ką, bet tokia viltis, kur jau paranta, kad laisvė yra toks brangus dalykas, mes taip minim savo kraštą, kad to negalime atsižadėti. Kaip be būtų, gal tankai mūsų sutriušins ar ne, bet ta viltis lieka. O laisvės vilties kryžius man labai patiko, to, ką rodo irgi, kad kelias į tą laisvę, nesu visą viltį, galėt per kryžių eiti. Nėra. Tai aš sakau, viltis yra tikrai aksina žmogaus gyvenimo. O neturi būti viltis tik tai mano svajonių įsipildinas. Jei tik tas yra, tai mano svajonas gali būti, gal sakyčiau, visai nenaudingas man, aš ką nors trokšiu padaryti, o tas nėra. Mano paskirtis, ne man tas dalykas, negalėsiu pasiekti, nes aš tam nepasiruošęs. Bet kai yra tokios didelis vertybės, kaip ir laisvė, yra ką, aš manau, viltis yra. Niekad negalim prarastos vilties. Aš jau kaip lietuvis, sakyčiau, užaugo, minėjau Lietuvoje, Prancūzijoje, kas galėjo tuo laiku svajoti ar bevėliau per gyvenimą, kad grįšiu į Lietuvą. Bet vis tiek širdyje buvo tam tikra viltis, kada nors tai nesvajonai, tai tokie, sakyčiau, neišreikšta viltis, bet visuomet man klausdavo, kad jis draugas, bet kad gali Lietuvą, vis tiek negrįšiu, kokia politinė padėtis, kad aš negalėsiu. O vis tiek aš niekad nesižadėjau. Kad atrodo, kad neįmanoma, sako, o kodėl ne? Kodėl mūsų tauta, sako, neturi teisę laisvai gyventi kaip ir kitos? Politinė žiūrint, nebuvo išeities. Tada visa Sovietų imperija atrodė tokia galinga. Bet širdyje buvo ta viltis, niekada neatsižadėjau. Kodėl, nežinau, bet visuomet liko širdyje. Tas yra pavyzdys, sakyčiau, kas yra viltis. O neviltis, žinoma, jei žmogus visi jam nieko nesiseka, nieko nebinori pasiekti gyvenimą, tai
Tada žmogus gali labai gerai nužmoginti, ieškoti, tai užmiršti. Tai aš manau, kad ir degtinė, ir narkomanija yra išraiškos tokio tuščio gyvenimo. Žmogus, kuris nieko nebelaukia, neturi jokios ypatingos vilties, tada gyvenk dieną iš dienos arba užmiršta kasdieninės sunkienybės ir gyvenk kaip nori. Tai beviltiškas gyvenimas yra tikrai liūdnas. O receptas, aš nežinau, man yra tik tai tikras tikėjimas. Arba tikėjimas Dievu, tai pirmas dalykas, bet arba tikėjimas tokia aukšta vertybė. Minėjau laisvė, galbūt tėvinės meilė, gali būti koks kitas objektas, bet turi būti kas nors dvasinis ar tos aukšta vertybė. Ekscelencija, ar galėtume sužinoti, už kurias savo gyvenimo akimirkas jūs ypatingai esate dėkingas viešpačiui? Ir apskritai, kas tai yra laimė jums, kai žiūrite iš dvasinių aukštumų, kuriuose jūs esate? Laimė. Aš negalvoju niekada apie laimę. Kas yra laimė? Aš jaučiuos laimingas. Ir visuomet jaučiuos laimingas, kur buvau. Nu, čia, manau, gal iš savo tėvelio ar iš savo tėvų esu gavęs, sakyčiau, tą pareigos jausmą, pareigingumą savotiškas. Žmogiškai žiūri, žmogiškom akimis pirmiausia. Kas svarbu, ką nors gero atlikti, ką tu turi padaryti, gerai padaryti. Ir tada aš randu tą laimę, tą jausmą. Kad ir sunku yra ką, jaučiu pareigą, ką nors padaryti, ir čia mano pareiga, man užduotis, ir aš tą padarysiu, ir tada jaučiu laimingas. Jau sakau, grinai žmogiškai būtų. O žinai, dvasinių žvilgsnių, tai, sakyčiau, laimė teikinčiam žmogui, laimė yra ta, kad žinai pirmiausia, kad yra Dievas, kuris tave myli. Tai visas gyvenimas yra jau rankose. Tai tikrai, jei tikrai taip gyveni ir taip galvoji, neturi jokio rūpesčio. Kas be atsitiktų? Aš žiūrint į savo gyvenimą kelią, kas galėjau galvoti, kad šiandien būčiau Lietuvoje, kada galėjau bet kokiam krašte atsirasti, dirbti ir ką nors nuveikti. Bet visur tikrai aš dirbau su meilė ir atlikau savo pareigas ir buvau laimingas. Ir sako, dabar grįžęs į Lietuvą, esu irgi laimingas. Vienas iš laimingiausių momentų, sakyčiau, buvo, kai grįžau į Lietuvą pirmą kartą. Ne dabar kaip arkivyskupas, bet pirmą kelionę į Lietuvą. Buvo, sakyčiau, tokios vilties įsipildymas. Pirmą kartą pamačiau tą kraštą, apie kurį visuomet svajojo ir tikrai net ir nežinodamas, ar tas bus įmanoma, tikėjaus grįžti. Tai buvo tokie džiaugsmas tikras širdyje. Bet šiaip, sakyčiau, kasdieniam gyvenime tikras džiaugsmas yra, kai atlikai savo darbą, kai sąžinė ramiai padarai, ką tu turėjai padaryti. Jau ypatingai, sakyčiau, iš tokie maži dalykėliai, kai vienos gero padarai kitam žmogui. Tai yra tikras dvasinis džiaugsmas. Aš skaitau tiek kartų, kad ir pabendrauti su žmonėmis, kartais su varšu, su ligoniu ir kokiu, sakyčiau, net tai nesveiko proto žmogum, kai turi kantrybės, ką nors padarai, jam padėjai, ką nors jam padarai. Aš manau, tų momentų jauti tikrą džiausmą laimę, tikrą laimę, kad ką nors padarai. Aš manau, kad tikrą laimę yra ta dvasinė laimė. Kyla, tai sakyčiau, iš mylinčių širdies.